Skaitinys iš Esteros knygos. Karalienė Estera, mirštamos baimės apimta, šaukėsi viešpaties. Ji šitaip meldėsi viešpačiui Izraelio dievui. Viešpatie, mūsų karaliau, esi tu vienintelis. Padėk man vienai, kuri be tavęs neturiu padėjėjo. Pavojus man aiškus, aš savo šeimoje ir giminėje, nuo pat užgimimo girdėjau viešpatie, kad tu išrinkai Izraelį iš visų tautų tarpo. Tu mūsų tėvus apdovanojai labiau už visus jų protėvius, priėmė juos kaip amžiną savo palikimą ir taip su jais elgėsi, kai buvai pažadėjęs. Atmink tai, viešpatie, parodyk save mūsų vargo metu ir suteik man drąsos, viešpatie, dievų karaliau ir visokių galybių valdove. Įdėk man į lūpas tinkamų žodžių liūto akivaizdoje ir įtikink jo širdį, kad jis mūsų priešo imtų nekesti ir jį su jo bendrais sunaikintų. O mus tu išgelbėk savai ranka ir padėk man. Juk aš viena ir nieko viešpatie be tavęs neturiu. Tai Dievo žodis. Ta diena, kada aš šaukiaus, mane tu girdėjai, viešpatie. Visa širdimi tau, Dieve, dėkoju, kad išgirdai mano balsą. Angelų akyse gėdu tau giesmę, lenkiuosi tavo šventoviai. Ta diena, kada aš šaukiaus, mane tu girdėjai, viešpatie. Tavajam vardui dėkoju už tavo malonę ištikimybę. Ta diena, kada aš šaukiaus, mane tu girdėjai, sustiprinai manąją sielą. Ta diena, kada aš šaukiaus, mane tu girdėjai, viešpatie. Tavo dešinė mane gelbi, darbuojasi viešpatie mano geroviai, viešpatie tu maloningas per amžius, neatmeski, kas tavo rankų sukurta. Ta diena, kada aš šaukiaus, mane tu girdėjai, viešpatie. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Sutverk širdį man tyrą, o Dieve, išgelbėk mane ir būsiu laimingas. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Iš Evangelijos pagal Matą. Jėzus kalbėjo, prašykite ir gausite, ieškokite ir rasite, belskite ir jums bus atidaryta. Kiekvienas, kas prašo, gauna, kas ieško, randa ir beldžiančiam atidaroma. Argi atsiras jūsų tarpe žmogus, kuris savo vaikui prašančiam duonos duotų akmenį? Arba jeigu jis prašytų žuvies, nejaugi paduotų jam gyvatę? Jeigu jūs, būdami nelabi, vis dėlto mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, tai juo labiau jūsų dangiškasis tėvas duos gerą tiems, kurie jo prašo. Visa, ko norite, kad jums darytų žmonės, ir jūs patys jiems darykite, nes tai yra įstatymas ir pranašai. Mėlyjei, kodėl žmonės prašo? Žmonės prašo tada, kada jiems kažko reikia, arba kai kažko trūksta, jie prašo. Kada žmonės ieško? Žmonės ieško, kai kažką praranda, arba kai nori kažką rasti. Kada žmonės beldžia? Žmonės beldžia, kai nori kažkur patekti. Ir juos kažkas turi įleisti. Ir Jėzus šiandien mums kviečia prašyti, ieškoti ir belsti. Ir pažada atliepą. Jėzus sulygina dangiškąjį tėvą su žmogumi pavyzdžio principu. Juk mes žmonės vieni kitiems
į prašymus atliepiame, padedame. Kai kas nors ko nors ieško, pavyzdžiui, kur nors neranda kelio arba klausia, kur kažką rasti, mes atliekame, padedame surasti. Jeigu kažkas beldžiasi norėdamas kažkur patekti, kur jam galima patekti, mes padedame įeiti arba ten, kur galima patekti. Taigi žmonės esame linkę atliepti ir padėti, taip pat tikimės, kad mums kiti atlieps ir padės, kada mums bus reikalinga. Ir tai yra bendražmogiška. Tačiau Jėzus sako, jog vis tik mes esame nelabi ir net būdami nelabi, pagėdę, pažeisti ir nuodėmės ir savo ribotumo slegiami, vis tik sugebame elgtis dorai ir atliepti ir daryti gerą. Tai dabar pagalvokime apie Dievą, apie dangiškąjį Tėvą. Apie Tėvą, kurio sūnumis ir dukromis esame per Jėzų. Per šventąją dvasią įsūnytieji Dievo vaikai. Apie Tėvą, kurio širdis begalinėje meilėje ir gerume amžinoje skendi mums visiems. Dievas yra mums atsidavęs duoti visą, kas mums geriausia, atliepti, kai ieškosime, ir įleisti, kai belsime. Jo gerumas yra beribis ir jo dosnumas yra neišsemiamas. Taigi galime pažinti savo orumą, Dievo vaikų orumą, kuriame esame privilegijuoti pas Tėvą. Jėzus mums šias privilegijas primena. Dangiškasis Tėvas yra tas, kuris jumis rūpinasi visose jūsų poreikiuose ir reikaluose. Todėl su juo galime kalbėtis ir apie visus dalykus, kurie mums yra gyvenimo kelyje svarbus. Ir apie mūsų šeimą, ir apie mūsų darbus, ir apie mūsų buitį, mūsų transporto būdą, mūsų aprangą, mūsų visus dalykus, kurie atrodo kasdieniški mums ir tokie, kuriuos, na, atrodo, ką tai bendro turi su Dievu, bet jam pavesti ir su juo tartis dėl visų dalykų. Taigi Dievas yra Tėvas, kuris daug labiau rūpinasi savo vaikais visose reikaluose, taip kaip žemiškiai tėvai rūpinasi savo vaikais visame kame, ko jiems reikia. Ir taip kaip žemiškose poreikose turime įvairių reikalų arba norų arba to, ko mums reikia, taip ir sielos ir dvasiniuose. Taigi pirminis ir svarbiausias Jėzaus ir Tėvo dovanos to, ko jis mums atliepia ir duoda, reikalas yra, jis suteikia mums šventąją dvasę. Kitoje evangelijoje ta pati citata minima, taip ir dangiškasis Tėvas suteik šventąją dvasę tiems, kurie jį prašo. Taigi, pirmiausia ir svarbiausia dovana yra šventoji dvasė, kurią mums teikia Dievas. Mūsų sieloms, mūsų protams, mūsų širdims, mūsų valiai per šventosios dvasios dovanas ir malonę Dievas mūsų vidinį žmogų sutvirtina. Padaro mus tais jo malonės arba jo artumo nešėjais per dovaną. Dievas teikia mums šventąją dvasę, kai jos prašome ir ilgimės ir laukiame, kai jos ieškome, kai beldžiame į dangų, suteik mums viešpatie šventąją dvasę. Ir Dievas visada mums atlieka, tai jos jo pažadas. Ir čia esame kaip elgetos. Iš Dievo prašydami šventosios dvasios ir kitų jo malonių, arba taip pat ir mūsų gyvenimo reikalams dalykų, esame elgetos, skurdus. Ir todėl Dievas mus myli. Todėl jis į mus nusileidžia į mūsų menkumą, kad mus paremtų. Nes pažįsta mūsų silpnumą.
Todėl karalienė Estera ir meldžiasi, išgelbėk savai ranką, padėk man. Esu viena viešpatie, nieko be tavęs neturiu. Nieko be tavęs neturiu. Esu elgeta, nors esu karalienė. Taigi atprasti šį savo menkumą ir skurdumą. Ir kad man labai labai reikia Dievo ir jo paramos ir malonės. Ir antras dalykas, kurį Jėzus mums pasako, kad taip pat kaip mes to, ko tikimės ir laukiame iš Dievo, tiek dvasinių sustiprinimų, tiek žmogiškose poreikiuose, esame kviečiami atliepti kitiems. Tai yra krikščioniška bendruomenė, į kurią mūsų viešpats kviečia, ir bendra žmogiška. Vis kiekvienas žmogus mūsų gyvenimo kelyje sutiktas yra mums Dievo dovana. Ir taigi, kuo esame mes apdovanojami Dievo savo gyvenime, visomis gerovėmis, tiek žemiškosiamis, tiek dvasinėmis, jomis dalintis ir su kitais. Taigi, Jėzus sako, ką norite, kad jums žmonės darytų, tai ir jūs patys jiems darykite. Jeigu atsimename kitą palyginimą apie atleidimą, kurį sakė Jėzus apie dangiškąjį tėvą, kad vienas prašė panaikinti didžiulę jo milijoninę skolą ir valdovas ją atleido, panaikino. Bet tada jisai sutikė savo kaimyną ėmė smaugti dėl kelių šimtų denarų. Ir tada valdovas užsirūstino, nes tas žmogus buvo neteisus. Teisumas yra duoti tai, kas yra gera kitam. Teisus žmogus rūpinasi kito gerovę. Taigi Dievas yra tas, kuris mus apdovanoja ir išpuošia ir kviečia būti gerumu, jo gerumo atspindžiais kitiems ir taip pat su dėkingumu priimti tai, ką kiti mums duoda ar dovanoja. Tai yra nuolankumas dovanoti, neskaičiuojant dovanoti ir priimti dovanai. Tad ieškokime Dievo, jo malonės, belskime, prašykime drąsiai, kaip vaikai, privilegijuotieji, su pasitikėjimu, kad dangiškasis tėvas yra mūsų pusėje ir mokinkimės visų kuo dalintis gerumu ir tuo, ko galime vieni su kitais ir paremti. Ypač tais, kuriems ypatingai reikalinga pagalba. Žinoma, išmintingai padėti, visada atliepiant to, ką žmogui geriausia, taip kaip ir Dievas mumis rūpinasi. Tegu šventoji dvasia, didžiausia Dievo dovana, įvykdo visus Dievo užmojus mūsų gyvenimo kelyje ir mus, skurčius, menkus, varganus, tokius galbūt galvojančius apie save ne per labai iškilmingai išpuošę dangaus malonėmis. Homiliją sakė kunigas Andrius Končius.